išsikrovė beveik. Tuoj plauksim. Pla, 9 vakaro, ne? Startas. A, tai dar už pusantros valandėlės. Nežinau, maždaug ties iš plaukimų. Tai sveiki, bičiuliai. Šiandien turim autostogas. 2 parų. Šiandien keliamės iš Klaipėdos. Aš, Šarūnas ir Marius. Ir keliamės į Švediją. Aišku, yra dar opcija į Kylį, bet pasirinkom Skandinavus, padarysim tokį mažą tripą. Ratukas maždaug gal 9 valandų. Tai, nu, 9 valandos per abi dienas, tai truputį paturistausim. Man bent asmeniškai įdomu yra visokios sendaikčių parduotuvės, o jų visai yra nemažai Švedijoje. Tai pro jas prasuksim, pasižiūrėsim. Pro ežeriukus ir jo. Truputį prapūsim galvą. Statybos intensyvios, bet turim va, tokią progelę su DFDS išplaukti į Švediją. Prieš 8 metus aš vienas plaukiau su dviračiu, myniau per 1,5 paros iš Kauno ir persikėliau į Kalsramną taip pat, tada myniau iki Tomo. Jep. Yes, tickets. Praėjus 8 metam, tas buvo 2015, dabar vėl esam DFDS, vėl vakaras, 9 vakaro išplaukėm, rytoj būsim 9 ryto, tai principiai per naktį nesusigadino laikas ir kas man gal patinka keltis, kad tai yra iš tų keliavimo metodų, būdų, kur gali prisikrauti daiktų kiek tik nori, jokių ribojimų nėra. A ne, Mariau? Taip? Taip. Būtinai. Da, čia aš 21, da, kiti keltai buvo. O žiūrėk, tas pats vaizdas. Jo. Geras. Kad tu umaikė. Dar tą striukę turiu. Gerai atsiminimai. Ir šitą maikę dar turiu. Žodžiu, dar daug turiu dalykų. Su dviem svečiais davė. Kaip patogumas. Patogu. Prisijauk ir tu. Žiūrėk, čia man nesulamdykit. Paklosim. O čia fain, fain. Viskas čiki. Žažiai. Čia turbūt jo dvigubą kajutę sujungta į vieną. Su dviem langais. Dvigulė lova. O tulikas tai standartas. Pas jos tas pats. Pas mane tas pats. Šiaip užtenka erdvės. Tada, kai mes kaip plaukiam va su Brabanderiu iš Klaipėdos į Švediją, ar kai gal grįžinėjau, tai ką aš žinau, turėjau irgi va šitą jūsų kajutę, tą mažesnę. No problem. Vakare atėjau, jau svečias miegojo. Aš jį atsijungiau. Tai keisos turėtų būti svetimu. Bet jis įmiegojo, žinai, na, tai aš tyliai atsiguliau, bet jis pradėjo knarkti, tai aš įsidėjau su kamštukus, viskas, jokių problemų. Dabar čia nieks neknarks. Super. Tu kitiems knarkste. Aš kitiek. Už sienas. Gal YouTube'as veikia, tavo video įjungsim. Nu. Arba čia bus kokia keltų televizija. Aš ir... Normaliai, LRT. Žinios. Žinios. Kultūringai.
idealus rytas. Biškis įbuoja, bankelis. Bet fainai, ne Lituanikoj. Sveikam. Paragausim. Tavo žodžiu, turim pusryčius. Nu ką turim? Taip, rankinėliai. Liuksas. Sveiki. O, žmonės. Sveiki, gyvi. Aurimas. Mano. Nu, kaip plaukimą nu, šiandien? Ne Atlantas, ne? Šiandien ryte biškai taip buvo, pasibavo maloniai. Šiandien dar pasisekė savo geras oras. Nu jo, jo, kai tie būna ten jau visai, skraido daiktai, viską. Nu, ja, būna čia. Tai biškai kitaip. Ne, nu čia manai, naujas dienas, principai, čia dar. Nu jo, viskas. Viskas nauja, patogu. Patogu. Bet realiai beveik iki pačio galo, autopilotų ploga turbūt. Tais ne, o dabar iki čia, vat, iki to įėjimo ten uostas yra tiesiog čia tarp laivų. Jo. Na, tai dabar jau iš kelių minučių. Čia vagelis. Ai, jo. Tai ten į patį uostą biškį ant rankinio, žinai, vairavimo. Na, jau vis tiek gabaritai. Šiaip tai galima normaliu, o šitas automatas gerai įsilaikyti. Gerai, ne? Bet... Jo. Bet... Dėl viso pikta, kaip sakai. Žmogus greičiau sureaguos. Taip, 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 be abejo. Komanda pasakysi, žinai. Žmogiškas faktorius. Logeli čia prisėdi ir montuoji. Nu. Nebūtų net kur laptopo pasidėti. Tai va, prisijungi prie monitoriaus. Tam tie parametrai. O, geras. Tai pup, trūksta. Bye, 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 bye. Gal už to dar išsilaikyčiau vamžio vieną ranką. Pistraukimus daryt. Marė švaresnės ir tu galėtum pokytis. Nu, kiek beje, kiek kuro valgo. Dabar tai pagalvau, blema tokią masę išvidint. Kiek čia susidaro? Nu tai vidutiniškai biškiai daugiau nei 30 tonų per perėjimą. 30 tonų per Baltiją. Jo. Normaliai. Nu, iki kilio 40. Oho. Tiesi įvairia. Shortcut. Fainas, fainas. Čia kaip pagrindinį galėjo išimėti. Nu, sporto.
Pirmas spotas. Asteno nacionalinis parkas. Jei, kur meškos? Čia nebus meškų, žinok. Land of Legends. Trolių kalnas. Trolių kalnas. Šitas trolių kalnas turbūt, kur aplinkui troliai šokdavo. Šokdavo ir linksmindavosi. Kažkas su plaktuku paskaldė akmenį ir atskilo. Nu, mažiau kur šliužas. Šiaip primena truputį Vilko irštvą Lenkijoje. Lenkijoje Hitlerio būstė, nes irgi ten taip, kai išsprogdinta, buvo tokie masyvai sukritę. Tik ten gal dvigubai aukščiau. Nu, aukščiau, jo. Ir gelžbetonis, ne akmuo. Geras, geras. Nu va, viskas. Kaip fainai. Giliukų į zoną. Galėjom mesytę šią atsinešti pasikepti. Nu. Viskas paruošti, dar net malkelių yra likus. Ežeriukas. Nu, taip, taip. Čia labai gerai, net man tu palikta. Nu, malkelį yra. Fainai. Nu, kaip Švedijai. Čia kokybiškai, kokybiškai. Metalo. Va, daugiau dar malkų. Beržų, turbūt. Kaip nacionaliniam parke. Bet kaip teisa, kad įsileidžia ir tiek daug net. Vaizdelis geras. Žiau reikėtų, tai random spotas. Bet va, stovykla draudžiama. Tai ženkliukas yra. Bet išsikepti leidžia, va, laužiukui. Ar tai mane sustabdyti šitas ženklas? Nu gal, vis tiek nacionalinis parkas. Bet kažkur, va, truputį link medžių. Giliau, be šviesų. Ateini pavalgį, išsikepi ir nueini palapinę. Vlogą sumontuoju ant staliuko. Nu jo, ant stalo čia kažkur nesatysiu palapinės. Bičas viskas tvarkingai. Tvarkingai. Pavėsinė, viskas įstiklinta. Paturistaut. Paužkandžiaut. Žygiuo toliau. Nu ką, blaškomės po pietų Švediją.
Šiaip tik tais dabar dėliojame planus ir taškus, kur galim kažką aplankyti, tai pietuose nėra daug. Principiai akmenys, ežerai, miškai ir viena kita pilis. Bet ir tai daugiau yra pilių ir antro pasaulinio karo tokio monumento labiau pakrantėse. O taip giliau į pietus, tai principiai lieka tie gamtos momentai, nu ir dar vienas kitas muziejus. Pasižiūrėjom, kad daug sendaikčių iš tiesų dirba tik tai savaitgaliais, tai pas mus blusų turgus, tai čia jis turbūt panašiai, tik tai jie turi savo krautuvėlės. Bet radom kai kuris dirbančias kaip ir darbo visom valandom, tai bandysim kažką dar surast, pasižiūrėti. Ir šaunam dabar į pilį ir bokštą, radom čia šalia pilinkėse, pasižiūrėsim koks vaizdas. Gal vakarienį pasiemam? Kaip ir sakė, vakarieniai. Šiaip dėl ko vien verta Švedijai pakeliaut dėl savo gamtos ir infrastruktūros, nes net jeigu čia važiuoja va tokiais vietiniais keliukais, visur ženklai, visur geras kelias. Ir tiesiog vien dėl to verta paeksplorinti. Dešimtaisiais, kaip prašymo, čia buvo viena didžiausių pilių visoje Skandinavijoje. Nešė kalviai, ūkininkai, visas medžiagas, akmenis lipdė pilį. Buvo ir gynybinė tuo pačiu, ir gyvenamoji pilis. O dabar tik tai svietą palapinį pasistatyti. Vėjukas nemažas. Nu, kol dar vėjo nėra, kol dar lietaus nėra, tol gerai. Dar šiandien už 50 minučių yra bokštas. Tada labiau trauksim į vakarus. Nežinau, ar iki pat Jončiukingo miesto toliau važiuosim. Šiandien steliai gaunasi, kad mes esam Vaksio miestelį. Ir tai buvo viena iš mano nakvynės vietų dar būdžiaisiais 2015 metais, bet dabar taip surast nakvynės vietą turbūt nepavyks. Nes dabar nuo 19 metų aš visą savo nakvynės vietą su palapinė, kur nesu nakvojęs, visose kelionėse žymiuosi ant Google Maps žemėlapio tiesiog žalią vėliavėlę. Bet aš išmanų telefoną turiu tik tais nuo 18 metų, o mano šita pirmoji kelionė dviračių yra 15 metais, tai aš turėjau tik tiesiog mygtukinį telefoną. Tai jokių pasižymėjimų, tokių nakvynės vietų. Atsimenu miestus, kuriuose miegodavo, bet taip tiksliai vietą, koordinatės, ne visas galiu atsiminti. Nu ką, dvariukas prižiūri griuvėsius. Keliavom toliau. Tobulas salelis. Gero mesytė. Ir mums už pusvalandžio reikės sustoti jau storių klap, nes dabar pusė šešių. Šiandien stemsta irgi gan greitai. Ir apsiniaukiam. Turim šios padorą stovyklavietę. Visą įrangą tilpo. Pridėjau hebrai palapinių, mėgmaišių, kilimėlių. Viskas paruošta. Beje, padariau pirkinį Lopise, sendaikčių parduotuvėj. Dar parodysiu, iš bagažinės ištrauksiu.
Nu va. Va tokio, kaukelė. Metro dydžio. Paim Mariu rankas. O, mastelė. Abumbuva. Lietau šokės. Jo, šiaip faina. Galvoju, gal kažkur į baukiausią interjerą integruosiu. Kainavo 25 eurus, bet nusidėrėm iki 20 eurų. Tai neblogai. Tai va, toksai tokį variantą radom. O kitas variantas štai čia. Stovi, stūkso mūsų jūra. Viskas gerai, išskyrus vėją ir lietų. Soliukai, dvigubas griliukas. Būtume pasikepę, bet lemočki, ne kažką. Ir vėjas, tai kebra sustyrus. Lekiam ieškoti ežeriuko. Čia nais yra, už 15 minučių dar keltą ežeriuko, tai ten nebus tokio vėjo. Bet kokio atveju čia šiandien mes nieko neįsikeptume. Tai jeigu bus rytoj geresnis oras, čia atlieksim pasigrilint. Ir toliau tęsim turistavimą. O dabar važiuojam statytis palapinę. Let's go! Tai čia tas lygimai nesijaučia, kad šalta. Nu, čia kažkaip, bet jau gali šilę. Na, normaliai. Štai per lietų ir panašiai. Jo, prie ežero tai nebus vėjo, galėsim patogiai pasistatyti, nes vėjo tokio lietaus beveik kaip ir nelikė. Pagrindė vėjas. Na, ežeras tūkso. O, super. Ką? Ženklus matau. Ką čia? Tai žvejybos, man atrodo. Private vaten. No fishing. No fishing. O, irgi, žiūrėk. Kiek galima. Viskas ok. Fainai. Soliukas, viską. Ir mažiau vėjo. Tai namaudytas? Jo. Ką, reik tada nešt daiktus? Statyt palapinę, kol stipriau lytinę pradėjo. Iš dalies čia, turbūt biškį, nu, jeigu stipriau lyja. Jo, šito čia, padėliosiu vietą. Viena prieinga pusė. Čia nai prieingas. Good. Čia šiaip du prieingas turi. Ja. Dabar yra sektukai, matai, susijungia su apačia kampai. Per kamerą tikrai šviesi atrodo, negu iš tikrųjų yra. Taip. Tai šviesi kam šviesus objektyvas. Ką akupra, kaip čia toliau bus? Adam. Welcome to the crib. Ką pučiam? Pučiam kilimėlius.
važiuos į palkotes ir puščiu. Aš su šitų kilimėlių plaukiau į Atlantą, tik tais aš turėjau jį ir ant viršaus tą tokią garmoškę įsilankstantį, kuris nepraduriamas. Tai jisai buvo toksai kaip amortizatorius, jį tai padėjau ir ant viršaus uždėjau tą harmoniką. Bet ta harmonika man labai slidinėjo, tai aš 3M dvipusę juostą susiklėvau zonomis ir užsidėjau tą. Ir principe man visą Atlantą ir atlaikė. Per, sakykime, apie pusę ploto užklėvau tų 3M skaidrių, tą uždėjau ir taip įkišau visą į savo kajutę, kabiną. Ir atlaikė visas 120 dienų Atlantį. Dabar man kaip ir nereikia. Truputį? Jo. Aš gali leisiu. Gerai, dėk. Kitai jums. Ant kitą nebuvo tada. Lėtas, aš. Bet tu turėsi šiltą mėgmą iš šitų mūsų šansų. Aš tau duosiu tą žiemį tokį, kur minus 10-15 komfortas. Aš tau su šalsiu, su dviem vyrais. O, čia kaip kompaktiškai. Armonika. Armonika. O. Trys karaliai. Mano komfortas minus 3, nežinau. Ai va. High comfort minus 3, low comfort minus 12. Realiai šiaip komfortas skaitosi, jeigu tu miegi ant pripučiamo kilimėlio ir su termo rūbais. Jeigu tu ten miegi nuogas, ar ten su rūbais apsirengęs ir ten šlapia sulindęs, tai nu, negali, žinai, pasikliauti tom temperatūrom, bet jeigu ant kilimėlio su termo rūbais, tai tas komfortas turėtų būti tikras. Tai pas tai komfortas minus 3, tai va, bus gerai. Bet tai jeigu realiai naktį bus tik 12-10 laipsnių. Jo, bet tavo kilimėlis, kadangi biški leis, nes realiai labai daug šalčio ateina iš nuo apačios, žinai, nuo žemės. Mm-hmm. Tai kilimėlis pripučiamas labai svarbu. Tavo turbūt per pusę naktis nakties įsileis, bet kadangi šiltas mėgaušis, tai jis kažkiek kompensuos. Na gerai, kas pirmas lenda, pamokysiu kaip lys tvarkingai. Nu tai lys, pamokė? Ne, tai atvirkščiai. Atsisėsk, pirmą. Jo, atsisėsk taip. Simbatus. O, gerai. Viskas. Ko švarės, sausos. Batus gali priglausti. Laukėjo, mes paskui užsiseksim. Jo. Švarės next. Čia tai easy, bet kai reikėdavo dinojai molinais, molinom kojom įlysti palapinę, tai ten visokių technikų. Pasiėmė bambalį vandens. Čia molinas ateini jau iki švarios vietos į palapinės ir su to vaniniu piliesi, apsivalai visą molį ir tada tik kilinti. O jėsau, su šalėlis. Eik, šalis. Kas čia prisirengęs į tą savo mėgmaišį? Visą laik buvau nemėgmaišį. Vurto, patrusam. Patrusam. Dar galėtų ežeras matytis. Nu, galėtų. Apšviesas toks romantiškai. Nieko čia, vien debesis, tai nei žvaigždžių, nežiūrų, nieko nėra. Gerai, čiau bambino.
maišelės pasiliekam. Gal... Gal antrą kartą įsikepsim. Good. Dar kažką? Tai pomidoriukų. Ok. Yra peilis čia. Kirvis geras. Tik peilis. Aš turko gurkiukų, pomidoriukų, viskas well done, testuojam well done lašį. Neblogai kepi, Mario. Su medaus ir vestyčio marinatų be to. Gaila, kad tikro medaus neturim. At reikėjo pasimti iš Lietuvos. Kie, švedijoje čia taip greit nerasim gal. Nėra laiko. Paskui trauksim į vakarus. Tai link, nu mes jau dabar vakaruosi principė prie Homstado ir dabar leidžiamės žemyn link Miolės, link Helsingborgo ir turbūt reikės važiuoti į Kopenhagą, nes įvyko toks niuansas, kad dėl oro sąlygų šiandien mūsų keltas yra atšauktas ir mums šiandien nepavyks plaukti atgal į Lietuvą, ką ir kas buvo pagal planą. Dabar prasideda kelionė ne pagal planą. Tai nusipirkau bilietus iš Helsingborgo į Palangą, nes ne iš Helsingborgo, iš Kopenhagos, nes aš rytoj turiu pranešimą Gargžduose ir aš jau 5 valandą žūtbūt turiu būti. Tai šiandien mintis iki vakaro dasigabenti mums iki Danijos, tenais dar paturistausim, dar viena naktis palapinėje ir tada rytoj jau, ryte mane paleidžia oro uoste, aš skrendu ir ant pietų atsiduriu Palangoje, iš tenai susitibį važiuoju iki Gargždų ir turėsiu pranešimą. O jie mane paleidė rytoj oro uoste, patys važiuoja atgal į Kalsramną, į Švediją, tai jums ten irgi apie kokios kelios valandėlės kelio ir tada jie jau vakare keliasi keltų į Lietuvą, kadangi atostogas pasiėmė, tai jiems taip nedega, bet man pranešimas dega, tai žodžiu, reikės paskraidyti. Ai, tos gabaliukus dabar atė. Jau. Miškit pridegė, ne? Ne, tiesiog stipriai susispaudė ir jie į vidų. Tvarkoj. Tai va, vidurį išimsim. Pastumdysim. Kraštą į vidurį ir toliau. Ok. Nu, peilis kirvis, ne? Gal ir nieko. Taigi, atvykau į Miolės
miestą. Jisai nelabai buvo pagal mano maršrutą. Jis labiau man kokia 20 km į šalį nuo mano maršruto, bet kažkaip norėjusi aplankyti šitą ragą ir uostamiestį, gražų miestelį. Dabar yra 7 vakaro, saulė palydėta ir nuvažiuota 106 km. Neblogai. Per lygiai 6 valandas. Atvykome į Miolę, nedidelis miestelis, tokį iš kišuliukų įsitaisęs. Pas paskutinį kartą šiandien jis buvau 19 metais, senu vakare atvažiavau su dviračiu. Čia ta buvo Skandinavijos kelionė, kai aš apvažiavau visą Skandinaviją ir tada dar truputį pralėkiau visą Švedijos pakrantę iki Danijos. Tai Miolė buvo vienas toks paskutinių mano miestelių. Paskui galėsim nulėkti iki vietos, čia visai netoli aš ir nakvojau palapinėje. Tai atvažiavau vakare, mažai ką mačiau. Tik tais pavalgiau, atsimenu, susimontavau vlogą ir ieškau palapinėje vietos. Tai tokių vaizdų nelabai mačiau. Ir buvo, plus buvo nebe sezonas. Man atrodo, gal spalio galas. Kažkas tokio. Šiaip panašiai jo. Panašus metas buvo, tai jau nelabai daug turistų, ne visi restoranai ir dirbo. Nu, šitoks fainas uostelis. Išplaukimas į Baltijos jūrą. Pinelių. Gražiai čia įsikūrė. Paskui keliausim į Helsingborgą. Jo, šita kavinukė. Vienintelė, kuri dirbo tą laikotarpį naktį. Taip, čia jeigu ant šito soliuko tu valgyji. Labai ne, visai, tavo soliukas. Ne, žinok, tada iš kavinukės važiavau dviračiu, tai... O ryte? Ne... Ką? O ryte? O ryte aš dabar galvoju, gal ir net ne. Nes aš, jei neklystu, va, pasistačiau palapinę už šitų krumelių, kur ta mergina sportuoja. Nes buvo gera užuovėje. Jo, čia buvo mano nakvynės vieta. Jėgi, fainai. Va, kaituoja hebra. Ne, kaituoja su burlente, lekia. Tikrus dumbliukų atas. Nu jo, jo, dumbliukų čia sočiai. Bet va, draudžiama net maudytis, matai, ženklai. Man atrodo, draudžiama nardyti. Šokinė turbūt, jo. Akmenų daug. Prabūdome. Ir kelkimės. Tai šiandien pamenu, pasislėpiau už gyvatvarės nuo vėjuko. Fainai, fainai. Geri prisiminimai. 4 metai atgal. Tiksliau pažiūrėjau vlogą, kada įkeltas, tai spalio 9. Tai vadinasi, aš buvau spalio 8, nes kiekvieną dieną kitos dienos ryte įkeliu vlogą vakare. Tai va, to dabar yra spalio... Rugsėjo. 20. Rugsėjo 20. Jo, nu tai vat. Ką, keliaujam? Laukia dar kelio. Laukia kelio. O jau nebe liepa, kad ilgos dienos būtų. O galėtų. O galėtų.
Welcome to Helsingborg. Užsukom į pilį prieš keltą. Keltas sakė Marius, kad kas pusvalandį keliasi, tai Šarūnas mums... sakė. Šarūnas sakė. Bet galimai ne klaidinga informacija. Ne, bus gerai, kas pusvalandį. Tai turim tikrai laiko. Pasižiūrėsim pilį. Nors šiandien įsigi. Gražiai tokia pilelė. Helsingborgo aš nelabai atsimenu. Tėvai mano labiau atsimena. Nes prieš 10 metų, prieš 20 metų. Tiksliau 19. Nu, ką tu čia taip karksi? Mano tėvai 2003-2004 metais dirbo Vikene. Čia su Sanitoli. Vikento mater. Ir aš ten buvau mėnesiuką. Tai šitos apylinkės tėvam yra labai artimas. Pas kažkiek atsimenu kažko, bet va, Helsingborgo tik minimaliai. Oi, pilies šitos tai tikrai ne, pasižiūrėsim. Kaip čia kas atrodo, paskui šoksim į keltelį. Kelsimės į Daniją. Helsingborgo tvirtovė buvo pastatyta 1.30, pradėjo statyti per 10 metų iki 1.30 buvo pastatyta ir buvo gan rimta ir svarbi tvirtovė, tik tais tuo metu čia viską valdė Danija, ne Švedija. Tik tais apie 1600-osius prasidėjo švedų-danų karas, kuris ilgai tęsėsi dėl teritorijos ir tik paskui švedai iškovojo šitas žemes, atsiėmė. Karalius liepė nugriauti viską, bet taip iki finalinio nugriovimo ir nedaėjo tas sprendimas, todėl buvo palikta, bet vis tiek per visus tuos metus buvo ir apgriauta kelis kartus ir vėl atstatyta. Ir buvo toks vienas svarbesnių tuo meto gynybinių taškų. Tas miestelis su bažnyčia, čia visa gynybinė zona, kur turbūt jeigu reikėdavo slėptis gyventojams, tai galėdavo visi susirinkti už sienų gynybinių. Dabar jau jų kaip ir nelabai tokių likę. Nu kaip, yra. Štai va, čia dalis. Neįeisim. Nepavyks įeiti? Iki 3 dirba tik tai. A. Nuo rugsėjo. Iki rugsėjo, iki 6. Supratau. O... Būtų galima ant viršaus išlipti, ne? Jo, o internete dar nepakeista. Supratau. Nu ką. Neužlipsim, tai neužlipsim. Kitą kartą. Kainavo, bet čia turbūt net žmonių neskaičiavo, tiesiog automobiliui 630 kronų, kas maždaug yra 60 eurų. Helsingoras, Danija. Simple. Paliekam Švediją. Welcome to Danija. Ir jo, jeigu kažkas sumastysit plaukti irgi Klaipėda Kalsramnas iki gruodžio 13 dienos suplanuosi šitą kelionę, tai yra nuolaidos kodas. Mes su DBS padarėm, Aurimas 20.
Tai perkant bilietus iki spalio 8 dienos galite to kodo pasinaudoti ir 20% sutaupyti savo kelto bilietam. Tai keep in mind, pridėsiu nuorodą, galėsite daugiau rasti informacijos blogo prašymę. Bet šiaip šio, sakyčiau, keltas man gal smagiausia, viena tokia iš tų pasyvių transporto priemonių kaip lėktuvai, automobiliai, keltai, traukiniai, turbūt man keltas gal yra toks labiausiai toks atpalaiduojantis, atvažiuoji su mašina, tada numeti tu ją, pasivaikštai po keltą, kažkur kažką užkandi, savo ramiai plauki. Jokio skubėjimo, jokių kažkokių stiprių čekinų, čekautų. Mašina pilna daiktų, pasiemi ką nori, kiek nori. Jo, man keltas visą laiką buvo toksai prie širdies. Reikėtų dažniau paplaukėti ir kitomis kryptimis. Na bet ką, bautkiausią savo irgi pasistatysiu. Bus galima su saviškiu kažkur paplaukėti. Aišku, Kauno Marios, Kuršių Marios, tie didžiausi Lietuvos telkiniai, kažkur daugiau. Jį logistiškai transportuotis į kitas valstybės, nu jau nelabai patogu. Bet manau, man Kauno Marios, Birštonas, Kuršių Marios, Nida, Juodkrantė, manau, man pilnai užteks. O, pasiklydai? Pasiklydai? Kur Šaras nuklydo? Palsėt turbūt. Palsėt? Jo. Ai. Turbūt. Prisėdo. Prisėdo. Nu va. Danija, bokštelį išvyti. Greitai, 20 minučių keltas. Tu atplauksim. Nespėjau galvos įsiplaut, bet į turi ką nuo ir dantis įsivaliau. Valgiam, nes jau šiandien nieko neužsikursim, jokio laužiuko. Čia su laužavietėm turbūt Danijoje irgi kažkiek griežčiau yra negu Švedijoje, gal net ne kažkiek, o griežčiau, kas liečia nakvynės vietas. Nu, kai keliauji dviračiu, tada problemų kaip ir nėra, tikrai gali lengvai rasti. Bet dabar, o kai Danijoje žiūrėjom aplinkui Kopenhagą, tai reikia tikrai truputį paguglint, kad rastum kažkokį saugesnę viečikę, kad su mašina atvažiuotum prie vietos ir tau nereikėtų toli neštis daiktų išsimest palapinę. Čia net ne dėl saugumo, čia tiek labiau, kad ženklai, kad net su mašina neprivažiuot. Jo, taip prasme, jo. Ir daug kur yra tie privažiavimai tokie ir faini dviratininkam, bet su mašina jau sudėtinga. Arba turi privatų turtą. Irgi tiesa, nes kas ten turi savo sklypelį, namelį, tai jie kaip ir tuo dviračių taku patys gali atvažiuoti iki savo namų. Bet šiaip ženklai yra ir jau kitiem negalima. Tai dviračių patogiau keliauti. Švedijoje gal nėra tas taip labai griežtai, tikrai daug kur gali rasti vietų. Bet va, dabar va, kai vakar važiavom, tai radom tikrai vieną keliuką, kuris su šlaubaumu, privatu. Ir turi ieškoti aplinkelių. Tai čia liuterio bažnyčia.
pernakvojame prie pat ženklo, kurį važiuoti draudžiama. Realiai norėjom biškį ramiau, bet galvas, kad gal porą šimtų metrų nuo autostrados. Tai truputį mašinų triukšmas buvo, bet gal naktį ramiai buvo. Nebuvo ten. Naktį girdėjęs, kad porą žmonių buvo pro šalį praėję. Tai matos, takai eina kažkur ar pro autostradą link namų jų ar kažkur. Tai va, miegojas labai gerai. Gal nuovargis ateina keliavimu po truputį. Nors koks dar tas nuovargis keliavimu. Įspūdžių pilni. Reikia susirast, kur čia tas mano tikrai šitas terminalas iš 12. Tai tiesiog eik iš karto į info. Žiūrėti, jo, į info. Iš karto. Su to bileto, e. Gal kažko dar yra iš bagažinės, ar dar kažko? Ne, viskas. Ne, full. Nu ką? Iki lietu. Tai tu aš susimatysiu. Nu, po poros valandų. Po poros valandų. Nu, biškai daugiau. Paros. Gerai, tada ant ryšio aš jungiu su Wi-Fi'u. Čia. Ok, mano yra 13.30. SAS Palanga, self-service check-in. Palanga, SK, 746. Jo, 30. Ištraukti. Jo, Kopenhaga. Graži, tikrai neplanuota kelionė ir tuo pačiu nelabai planuota pabaiga. Nu bet ką, esam oro uoste, skrydis už valandėlės ir tik vieną valandą iki Palangos. Aišku, gavos, kad taip gavos. Nu, kompanija Šarūnas ir Marius grįž. Patys, vieni, arba jie dar biškai pasiblaškys po miestą, o aš jau turiu būti greitai Gargžduose. Nu nieko. Nu, pro tokią arką dar nesu vaikščiojęs oro uoste. Kaip bažnyčiai jaučiuosi. Čia švariau negu kai kuriuose bažnyčiose. Nu, aišku, į Palangą turbūt mažas lėktuvėlis skrenda. Kuklus, tai toli ir geitai. Nu ką, kuklus lėktuvėlis. Žvalangėlės jau Palangoj. Sutiksime kitam žmogę. Ačiū buvot. Kelionė pasibaigė. Peace out.